Sveiki, su jumis sveikinasi Rūta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Tai laida tiems, kurie svajoja apie galimybę siekti karjeros technologijų srityje. Norime padėti jums išvelgti profesinės galimybes, įvardyti savo stiprybės, padėti įmonėms atrasti naujų talentų, o galiausiai pagarsinti tas moteris, kurios jau pasiekė karjeros technologijų srityje. Todėl šiandien kartu su mumis Violeta Vogel. Šiaulių universitete ji baigė matematikos ir fizikos studijas, vėliau mokslus tęsė kompiuterinės lingvistikos srityje Vokietijoje, o galiausiai save atrado dirbtiniame intelekte. Violetos vardas yra siejamas su Šveicarijos banko suteikiamomis paslaugomis ir produktais bei patentuotais algoritmais. Šiuo metu ji dirba pačioje didžiausioje Šveicarijos ligoninėje. Sveiki, Violeta. Sveiki. Vokietija, moksliniai tyrimai, darbas Šveicarijos banke, dirbtinis intelektas, darbas ligoninėje ir galiausiai su COVID-19 pacientais. Visa ši jūsų kelionė prasidėjo Šiauliuose. Kodėl būtent Šiauliai? Kaip ten atsidūrėt? Todėl, kad aš užaugau Želvių kaime, Kelmės rajone, baigiau Užvenčio vidurinę mokyklą. Ir Šiaulių universitetas buvo toks kaip sekantis, arčiausiai esantis universitetas. Galvojau apie Vilnių, bet fizika ir matematika, kurio domėjausi, buvo Šiauliuose. Ir taip ir gavosi. Ar jūs nuo pat vaikystės domėjotės fizika ir matematika? Man yra tekę girdėti jūsų pasakojimą, kad tuomet matematinius galvosūkius gliaudėte greičiau, negu rašydavot rašinius lietuvių kalba. Ar vis dėlto buvo kažkoks perversmas jūsų karjerai? Jo, tie rašiniai apie Hamletą, kodėl Hamletas kažką pasakė ir ką jisai turėjo pasakyti kitaip. Aš jų niekada nesupratau, kodėl aš juos turiu rašyti. Nors iš kitos pusės pasakęs, mane literatūra iki pačios dienos ir knygos lydi ir namai pilni knygų, bet tik dėl skaitimo. O matematiniai galvosūkiai tiesiog taip gavosi. Tiesiog buvo labai įdomu. Aš galėdavau valandų valandas su jais prie jų praleisti ir tai buvo labai įdomus pasaulis. Tik tai aš paskui, studijuodama matematiką, suvokiau, kad tai greičiausiai buvo todėl, kad jie labai logiški. Ir matematinė logika toksai labai gražus, mielas dalykas. Ir aš jo labai mielai užsiimu. Tai va turbūt todėl. O kaip pasukote į visą tech sritį? Matematika, fizika atrodytų na pakankamai teoriniai mokslai, dabar esate praktikė. Ar nuo pat vaikystės ir svajojate būtent dirbti panašioje srityje, ar turėjote kažkokių kitų vaikystės svajonių? Didžiausia vaikystės svajonė buvo tapti gydytoje. Kažkada suvokiau, kad jau būdama paauglė, suvokiau, kad galbūt netapsiu gydytoja, galbūt fizika ir matematika mane domina labiau. O paskui, taip kaip jūs sakėt, iš tos teorijos aš pabaigusi Šiaulių universitetą, įstojau po keletą metų kelionių po pasaulį, įstojau į Heidelberg universitetą studijuoti ekonomikos. Ir ten suvokiau, kad ekonomika labai teoriška. Ir sėdėdama paskaitose galvodavau, o ką aš su ja darysiu? Kur man tai pritaikyti? Ir tai buvo vienas iš svarbiausių paskatų pakeisti studijų kryptį ir įstoti į kompiuterinę lingvistiką. O kompiuterinė lingvistika yra tai, ką daro Google. Tai yra vienas prie vieno. Ir staiga visos studijos įgavo prasmę. Ir tai buvo mano pirmasis toks rimtas žingsnis su duomenimis, su duomenų analize, data mining, dirbtiniu intelektu ir taip toliau. Ir buvo labai įdomu, panašiai įdomu, kaip sprendžiant matematinį galvosūkį, panašiai įdomu žiūrėti iš to paties kampo į duomenis ir galvoti, o ko aš ten ieškau ir ką aš ten rasiu ir kas ten iš viso gali būti. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, kažką tai suradus, yra įdomu, nes kaip tai paveiks
žmonių, kurie su tais rezultatais dirbs darbą, gyvenimą, elgesį. Ir tai yra du aspektai, kurie man labai svarbus mano darbė. Bet kompiuterinė lingvistika atrodo tokia nišinė sritis. Kodėl iš viso tuomet ją pasirinkote, kaip sudomino jūs šis pasirinkimas? Ir kaip atrodė pirmasis jūsų darbas? Taip, nišinė. Ir buvo, ir iki šiol tebėra, ir greičiausiai taip ir liks. Nes nišinė todėl, kad yra pakankamai komplikuota, iš vienos pusės reikia suprasti kalbą, iš kitos pusės reikia mokėti programuoti ir sugebėti programuoti. Ir trečias dalykas reikia matematikos. Ir tai yra trys dalykai, kurie labai sunkiai suderinami vieni su kitais. Informatika, matematika labiau, bet su kalba yra sunku. Tai yra vienas dalykas, o kitas dalykas, pati kalba yra, žinot, kai mes visi kalbam, atrodo, nu kas čia tokio, pasakiau sakinį, mažas vaikas moka kalbėti. Bet iš kitos pusės, kai pradedi su jie dirbtis, suvoki, kad kalbą galima 60, geriausio atveju 80% kažkaip tai paaiškinti kompiuteriui, kas yra kalba. Ir tai yra be galo sunki užduotis, bet iš kitos pusės labai įdomi. Pirmasis darbas dar buvo studijų laikais, Vokietijoje, Heidelberge. Aš gal reikia nuo to pradėti, kad savo studijas aš pati finansavausi ir aš dirbu visą laiką Vokietijoje. Bet po kažkiek tai laiko man pavyko gauti darbą pusę etato. Taip dabar jisai vadinasi darbą privačiame institute, kuris buvo finansuojamas vieno SAP kūrėjų, Klaus Čira. Jis pats buvo fizikas ir įkūręs kartu su kitais 5 kolegomis, įkūręs SAP. SAP nereikia pristatinėti. Ir jo tikslas buvo sukurti institutą, privatų mokslinių tyrimų institutą, kuris užsiima viskuo, kas susijęs su informatika. Kompiuterinė lingvistika buvo vienas iš tų dalykų, kitas dalykas buvo bioinformatika, astrofizika ir taip toliau. Ir va ten pavyko man gauti darbą vienam moksliniam projekte. Ar kai pradedi vienam, gauni kitam. O pirmas darbas buvo toks, kad reikėjo buvo įrašyti pokalbiai. Susirinkimai buvo įrašyti. Tai, kas buvo įrašyta žodžiais, buvo programų perrašyta į tekstą, speech to text. Ir tame tekste reikėjo rasti klausimus ir atsakymus. Iš tikrųjų, tas klausimų radimas labai paprastas dalykas, atsakymų radimas labai komplikuotas dalykas, todėl kad skaitant tekstą pasidaro labai aišku, kaip žmonės vienas per kitą šneka. Vienas uždavinėja klausimą, jis nebaigia užduoti klausimą, o kitas jau pradeda tą klausimą atsakinėti. O jeigu yra 5-6 žmonės kambaryje arba vienoj vietoj prie vieno stalo, tai gaunasi tokia maišalynė. Skaitant žmogui galima atsirinkti ir mes tai suprantam. Bet klausimas yra, o kaip man paaiškinti kompiuteriai, kad čia jau baigėsi vieno kalba, o čia jau yra kito, ir kad jie vienas kitą papildo ir atsako į tą patį klausimą. Ar tuo metu daug jūsų kolegių buvo moteris? Buvo keletas, taip. Buvo keletas iš... Grupiai buvo gal 10-15 žmonių ir iš jų beveik pusė moteris. Ar ir toliau darbinėje patirtyje susidūrėt su tokiu santykiu, ar vis dėlto moterų tech srityje yra mažiau? Daug mažiau.
Daug mažiau. O kaip manot, kodėl? Kodėl jums svarbu, kad moterų tech srityje būtų daugiau? Todėl, kad gal reikia pradėti nuo to, kad moterį nuo komunikacijos. Ir tai nėra vien moterų ar vyrų komunikacija. Deborah Tannen, amerikiečių mokslininkė, yra atradusi, padariusi tyrimą ir atradusi, kad yra dvi komunikacijos, kaip du komunikacijos tipai. Vienas tipas yra vertikali komunikacija, kitas tipas yra horizontali komunikacija. Ir yra taip, kad vertikali komunikacija yra dominuojama hierarchijos ir kaip angliškai sakoma, revere thinking. Tai yra mano zona, tai yra mano hierarchija. Horizontali komunikacija, horizontalus komunikacijos tipas yra dominuojamas priklausomybės ir turinio. Ir yra moksliniais tyrimais taip pat įrodyta, kad vertikaliai komunikacijai labiau priklauso, ar vertikali komunikacija labiau būdinga vyrams, horizontali labiau būdinga moterims, bet neišimtinai. Tai yra labai svarbu pažymėti. Ir kadangi ir tai matome mes įmonėse. Yra, jeigu kalbėsi su kolegom vyrais, kurie priklauso vertikaliam komunikacijos tipui, tai jie netgi patys patvirtina, aš einu į susirinkimą ir pirmiausia pasižiūriu, kas yra šefas, kur jis sėdi, su juo pasisveikinu. Moteris mėgsta kalbėti apie turinį. Joms yra svarbu išspręsti turinio problemas. Galima diskutuoti, kokie yra trūkumai ir privalumai abiejų komunikacijos tipų, bet faktas yra, kad reikia abiejų, kad įmonė būtų sėkminga arba kad sėkmingai galėtume išspręsti problemas. Nes reikia, kad kažkas tai pasakytų, aš nusprendžiau ir mes eisime tuo keliu ir darysim ir imsimės tų prioritetų. Ir reikia, kad kažkas tai pasakytų puiku ir mūsų komanda dabar užsiimsime šituo turiniu. Violeta, man labai patiko jūsų išsakyta mintis, kad moteris pačios neretai stovi savo kelyje ir visų pirma turi perlipti savo šešėlį. Taip, taip. Aš atsimenu, kai iš pirmą kartą atvažiavau į Vokietiją, man buvo labai keista, nes aš mačiau visuomenėje tokį vyrai prieš, tiksliau, moteris prieš vyrus. Ir labai, labai tom stebėjausi, nes Lietuvoje gyvendama aš to iki tokio lygio niekada nebuvau patyrusi. Ir aš čia nežinau apie tai, kad kas yra visiškai normalu, kad vieni kitų sąskaitą mes darom juokelius ir va tipiškai moteris, ach, tie vyrai. Bet aš kalbu apie tai, kad moteris tikrai kai kuriais atvejais netgi agresyviai buvo nusiteikusios prieš vyrus. Ir matyt, tai buvo pasekmė feminizmo, kuris Vokietijoje labai stiprus buvo 70-aisiais metais. Ir čia aš noriu pasakyti, kad jokių būdų aš to feminizmo nekritikuoju ir nesakau, kad tai buvo blogai, nes jie pasiekė labai daug gerų rezultatų ir labai daug reikalingų dalykų. Bet žiūrint iš šiandieninės perspektyvos, tai buvo sukeltas tokia kaip pusiausvyros praradimas visuomeniai. Ir matyt, tai yra vienas iš dalykų, kur galvoju, ai, ten vyrų klubas ir aš ten neisiu. Kas dar buvo dar ir prieš šimtmetį. O kitas dalykas, kad jo vis tiek čia yra tik vyrai ir aš ten neisiu. Ir aš dar kaip tik prieš pokalbį skaičiau, kad įdomu, kad būtent kas liečia informatiką ir komunikacijos sritį,
tai dauguma moterų sako, ai, ten vieni nerdai, o tie nerdai, jie su nieko nesišneka, su jais neatsigersi kavos ir aš nenoriu tapti tokiu. Nerd akiniai gražu, gali būti madinga, bet jau daugiau tai ne mano pasaulis. Iš kitos pusės, tada, kai pradedi kalbėti, suvoki, o kiek mes to pažįstam, kiek tai yra kažkokie tai stereotipai, kuriuos mes ir toliau penim ir kuriuos toliau gyvenam, ir kiek tai yra realus pasaulis. Ir realiam pasaulyje taip yra tokių, su kuriais reikia gal ir 2 metų, kad prie jų priartėti, bet realiam pasaulyje yra normalus pasaulis. O kokia situacija yra Šveicarijoje, kur šiuo metu esate? Koks čia yra požiūris į moteris technologijose, vyrams ir moterims tenkantis vaidmenis technologijų įmonėse? Šveicarijoje paskutinės statistikos sako, kad yra 17% į ICT, į informacijos ir komunikacijos technologijas įstoja 17% merginų. Lietuvoje beje 11. Bet čia reikia paminėti faktą, kad aš turiu omeny aukštą išsilavinimą, prie kurio Šveicarijoje priskaitomas ne tik universitetas, bet ir aukštosios neuniversitetinės mokyklos. Ir įdomus yra faktas, kad per paskutiniuosius 30 metų tai nelabai pakito. Tarkim, į matematiką stojančių padvigubėjo, o informacinėse technologijose labai mažai kas pakito. Tai yra iš vienos pusės ir tai iš tikrųjų dar labai žiūrima kaip į vyrų, tai yra vyriška profesija. Ir turbūt tai irgi trūksta komunikacijos ir trūksta žinių, kad ir tose vyriškose profesijose, kurios taip vadinamas, kad yra labai daug profesijų, kurios nebėra tokios vyriškos. Aš manau, kad labai daug dar moterų galvoja, ten jie programuoja, užsidarę savo kambariuose ir viskas to baigta. Ir sėdi prie kompiuterio dieną naktį. Bet taip nėra. Yra labai daug specialybių, kurioms reikia labai daug ir gerų bendravimo įgūdžių. Tarkim, kaip projektų vadovai, kaip requirements engineering, tokie, kur reikia kalbėti su klientais ir tokių specialybių, kurios yra, kaip vadiname, sumuštinio viduryje, iš vienos pusės klientai, iš kitos pusės programuotojai. Ir kažkam tai reikia sugebėti išversti vienų kalbą į kitų kalbą. Viena iš tokių profesijų yra ir mano. Ir jos yra labai įdomios. Ir joms, aš manau, moteris turi kaip tik tokių savybių, kurios tose profesijose labai padeda. Aš tik pertrauksiu, bet realybė dažnai yra kitokia, nes bene pastaruosius 20 metų jūs dirbate šioje srityje ir sakėte, kad užėjus į kambarį esat neretai vienintelė moteris. Kartais esate ta, kuri vadovauja tai komandai, bet vis dėlto moteris, daugiau moterų neatsiranda. Ar jūs kažkada esate susidūrusi su stereotipais dėl to, kad esate moteris, ar su tam tikrais iššūkiais? Tai labai priklauso nuo žmonių, su kuriais dirbi ir turbūt senesnė, jeigu dirbi su žmonėmis, kurie yra iš senesnės kartos ir kurie yra pripratę prie tradicinių vaidmenų visuomenėje, gali jausti tokį požiūrį, jie nieko nesako, bet jie žiūri ir tave tikrina ir galvoja, ir jauti, jie klausia savęs, ir ką tu čia dabar pasakysi? Ir koks yra tavo vaidmuo?
Bet tokių požiūrių yra ne tik informatikoje, tokių požiūrių arba informacinėse technologijose, tokių požiūrių yra ir vadovaujant. Nes Šveicarijoje dar yra, nėra normalu, kad moteris užimtų vadovaujamas pareigas. Ir taip tenka įrodyti. Įrodyti, kad tu esi pajėgi, kad tu gali, kad tu žinai, kad tu moki. Ir iš vienos pusės, iš kitos pusės yra toksai noras tave apgaubti ir apsaugoti, kas iš vienos pusės labai miela, iš kitos pusės jaučiasi taip, lyg už tave kažkas tai kalba. Ir tai yra tokie soft facts, su kuriais susiduri, jie yra kasdienybė ir su jais reikia mokėti gyventi. O ir ką žinoti, daryti, kad šitą situaciją pakeistume? Gal turit kažkokių patarimų arba pabaigai galėtumėt pasidarinti kažkokiais trimis tipsais? Tai ką daryti, kad moterų technologijose būtų daugiau? Aš manau, kad visų pirma rodyti pavyzdį. Tai yra turbūt pats svarbiausias dalykas, apie tai kalbėti. Kitas dalykas yra labai svarbu, kad žmonės arba studentai suvoktų, kad tai yra įdomios specialybės. Tai nėra vien tik tai sėdėjimas uždarame garaže. Ir aš manau, kad yra dar vienas labai svarbus dalykas, kad kalbėti auditorijai ir suvokti, kad auditorija susideda iš moterų ir vyrų. Skatinti merginas rinktis informacinės technologijas, bet kartu ir auginti vyrų kartą, kuriai visiškai normalu, kad moteris sėdi. Mano vyrui yra visiškai normalu, kad aš vadovauju komandai, nors jis pat dirbtinio intelekto komandai, nors jis pats yra dirbtinio intelekto profesorius. Ir jam yra visiškai normalu, kad yra dalykų, kuriuos aš geriau žinau negu jis. Ir tai yra labai labai svarbus faktorius. Kad turėti palaikymą ne tik visuomenėje, bet ir namuose. O šitą pasieksim tik kalbėdami kartu. Arba kreipdamiesi tiek į jaunus moteris, į merginas, tiek į jaunus vyrus ir vaikinus. Ir aš manau, kad ta karta, kuri dabar ateina, jie turi daug mažiau problemų. Violeta, ačiū labai Jums už pokalbį ir už tai, kad pasidalinote savo patirtimi. Ačiū Jums, kad pakvietėt ir aš tikiuosi, kad jeigu bent viena mergina po to pokalbio pasirinks informacijos technologijas arba net dirbtinį intelektą, tai aš būsiu pasiekus savo tikslą. Ir žinoma, vaikinai, mums trūksta žmonių. Dar kartą ačiū Violetai, kuri dirbtinį intelektą yra netgi palyginusi su geru detektyvu. Dėkojame ir žiūrovams buvusiems kartu, o taip pat mūsų projekto ambasadoriui, unikalius IT sprendimus kuriančiai ir įgalinti įkvepiančiai įmoniai Baltic Amadeus.